Sveiki visi manęs besiklausantys. Šiandieną tęsiu pasakų skaitimo ciklą metų pasakos ir vėl lietuviškos pasakos. Karžygys karaliūnas. Buvo vienas karalius, turėjo sūnų ir dukterį. Netoli to karaliaus dvaro buvo didelis kalnas. Tame kalne gyveno slibinas su 12 galvų. Vieną kartą karaliaus duktė išėjo pasivaikščioti. Tuo tarpu tasai slibinas išlindo iš savo urvo, pamatė beinančią karalaitę ir jį labai jam patiko. Tojau jis nusintė pasiuntinį pas karalių, kad savo dukterį atiduotų jam už pačią. O jei neduosias, tai jis atėjęs visą jo kariuomenę prarysias. Karalius išgirdęs tokią naujieną, labai nusiminė. Užsidarę savo kambaryje, 3 dienas galvojo, bet nieko negalėjo išgalvoti, kaip būtų galima nuo slibino išsigelbėti. Sūnus, matydamas didžiai nusiminusi tėvą, užklausė, ko tu tėvai toks nusiminęs? Kaip aš nebūsiu nusiminęs, kad slibinas su 12 galvų nori gauti už pačią tavo seserį, o jeigu jam prieštarausi, tai atėjęs visą mūsų kariuomenę išpjaus, ne mūsų pačių nepaliks gyvų. Nebijok nieko, atsiliepė sūnus, aš bandysiu prieš jį stoti, tik nukalk man geležinę lazdą iš 12 štangų. Karalius to jau suvadino kalvius iš visų šalių ir liepė nukalti lazdą iš 12 štangų. Nors anaip tol netikėjo, kad sūnus būtų toks stiprus ir galėtų įveikti slibiną su 12 galvų. Kai prisiartino skirta diena, atiduoti karalaitę slibinui už pačią, karalius buvo prisakęs eiti prieš slibiną visai savo kariuomeniai. Bet sūnus liepė kariuomeniai susilaikyti, pasiėmė savo lazdą ir išėjo pas vieną slibino pasitikti. Tasai pamatęs ateinant tik vieną žmogų, labai nusistebėjo. O, aš maniau, kad karalius, nenorėdamas man duoti savo dukters, išsiūs prieš mane daugybę kareivių. O dabar matau, kad nebus neseilė iš ko nuryti. Palauk, atsiliepė karaliaus sūnus, užteks tau ir šito vieno, tu ir jo vienu užspringsi. Tuo jau prasidėjo kova. Slibinas ėmė traukti savo kvapų karalaitį į save, o šis ginti su savo lazda iš 12 štangų. Kai prisiartino vienas prie antro, pakilo baisus mūšis. Karalaitis 2 kartais visas 12 galvų slibinui nukirto. Karalius, pamatęs tokį sūnaus stiprumą, didžiai nudžiugo. Tojau iškėlė šaunią puotą, suvadino visus ponus ir kunigaikščius, norėdamas savo sūnui pavesti visą karalystę. Bet sūnus pasakė, aš nieko tėvai nenoriu, tik duok man išsirinkti vieną žirgą, josiu į pasaulį laimės paieškoti. Karalius sutiko, bet kai sūnus norėjo išsirinkti savo tinkamą žirgą, nieku būdu negalėjo tokio rasti, ant kurio tik ranką savo uždėjo, tas to jau sudribo. Neradęs tinkamo žirgo, išėjo karaliūnas pėščias. Ėjo dieną ir antrą, priejo gyrę. Eina per tą gyrę, žiūri, pakeliai stovi didelis medis ir per to medžio viršūnę dūmai rūksta. Apėjo aplinkui, apžiūrėjo, niekur jokio ženklo nematyti. Bandys pajudinti. Kai tik palietė su ranka, ėmė tas medis ir išvirto. Žiūri, vidury medžio tokia pirkutė. Įeina į tą pirkutę, stovi žirgas pabalnotas, ant sienos kabo kardas ir kareiviški puikūs drabužiai. Apsirengė tais drabužiais, prisijose kardą, užsisėdo ant žirgo ir joja. Joja vieną dieną ir antrą, perjojo per tą gyrę, žiūri dvaras. Galvojo joti tą dvarą, bet šalimais pamatė trobelę.
Prijojo prie tos trobelės, šone riokso didelis akmuo, perskeltas iki pusėj. Karaliūnas išsitraukė skardą, kaip kirto, tai beveik visai akmenį perkirto. Įėjo į trobelę, prieminiai stovi žirgas, jam pripiltas lovys avižų. Ir karaliūnas savo žirgą ten pastatė. Įėjo į kitą kambarį, žmogus guli ant lovos ir miega. Irgi šalimais atsigulė ir taip jį užmigo. Kai anas pabudo, gi žiūri, kad šalimais lovoje guli nepažįstamas keleivis. Norėjo jį užmušti, bet paskui pagalvojo, jog bus negerai. Lauksiu, sako, kol pabus ir išklausiu, iš kur jis ir kas per vienas. Išėjo į priemenį, stovi to keleivio žirgas. Išėjo laukan, ogi tas akmuo, kurį jis pats buvo tik įskėlęs, dabar beveik pusiau su kardu perkirstas. Na, pamanė savo, jis bus mano draugas, nes už mane stipresnis. Kai karaliūnas pabudo, abu to jau pasisveikino, pasisakė vienas antram, kad esą karžygiai, iškeliavę į pasaulį laimės paieškoti. Paskui anas karžygys pradėjo karaliūnui pasakoti. Aname dvare, kur čia netoli regėti, yra labai graži mergina, gražesnės visam pasaulį nerasi. Daugel visokių jaunikių ir karžygių norėjo gauti ją už pačią, bet visi ten savo galvas paguldė. Aš pats du kartus ten buvau ir vos gyvas galėjau ištrūkti. Ta mergina saugoja 12 brolių. Ant dvaro vartų stovi gaidys ir žiūri. Kai tik pamato artinantis kokį žmogų, tuoj užgieda. Tada visi broliai išjoja ant žirgų ir kiekvieną prisiartinantį sukapoja. Išgirdęs apie gražią merginą, karaliūnas pasiryžo ten joti. Kai abu karžygiai prisiartino prie tvaro, užgėdojo gaidys ant vartų. Tuo išjojo prieš juos visi 12 brolių, bet karaliūnas kaip apsisuko, tai vienu užsimojimu visiems 12 galvas nukirto. Atjojo abu karžygiai į dvarą ir rado tą merginą su aukso plaukais, graži kaip saulė. Ji tuo kartu šukavo savo galvą. Kai puolė vienas plaukas, tai karžygiai manė, kad visas dvaras skradžiai žemę nugramzdės. Pamačius nepažįstamus karžygius, mergina suprato, kad jos broliai liko nugalėti. Jūs esate karžygiai, kad nugalėjote mano brolius ir gavote mane, bet trečioje karalystėje yra dvaras, tame dvare gyvena mergina, du kartus už mane gražesnė. Jeigu jūs ją galėtumėt gauti, tada iš tikro pavadinčiau jūs karžygiais. Karaliūnas, išgirdęs apie dar gražesnę merginą trečioje karalystėje, sako savo draugui, tu čia daugel metų vargai, tai palieku tau šią merginą, o aš josiu ieškoti kitos. Rytojos dieną abudu karžygiai atsisveikino ir karaliūnas išjojo. Jojo vieną dieną ir antrą, atjojo į tą karalystę. Dabar jo žirgas prakalbėjo. Žinai ką, tu tą merginą turi pavogti, kitaip jos negausi. Sekmadienį jie atvažiuos į bažnyčią, karietoje 4 arklių. 6 broliai jos raiti viena pusė, kiti 6 antra pusė. Kai tik jį išlips iš karietos, tu pagriebk ją ir sėsk ant manęs. Sulaukus sekmadienio, toji mergina atvažiavo į bažnyčią karietoje, o jos broliai atjojo raiti. Kai tik jį išlipo iš karietos, karaliūnas ją nutvėrė, užsimetė ant žirgo ir akies mirksniu išnyko. Broliai šoko vytis, bet nežino į kurią pusę. Tada jie visi suskubo joti namo, patarimo pas motiną, kuri buvo ragana. Jau mūsų seserį pavogė. Palaukit, vaikai, aš eisiu pamiegoti. Pamiegojo, atsikėlusi sako. Hei, vaikučiai, nesiskubinkit, aš dar jums ragaišio iškepsiu kelioniai.
pavysite ir atimsite. O karaliūnas, beneždamas merginą, pažiūrėjo, kad ji labai gražiai ėmė ir pabučiavo. Kai tik pabučiavo, ogi jo žirgas netrukučia nebegali pabėgti. Tai 12 brolių jį pavijo, merginą atėmė ir tarėsi, ką jam padaryti. Pagaliau sutarė taip, kad vyriausias brolis pasakė, žirgą jo sukapoti, o jį patį paleisti gyvą. Dabar broliai grįžo atgalios, o karaliūnas pasilikęs ėjo pats vienas. Ėjo vieną dieną ir antrą, priejo tokias pelkės, o už jų rado tyrus laukus, niekur nieko nematyti. Kai prisertino vakaras, žiūri, tolumoj spinkso žiburys. Ėmė eiti į tą pusę, priejo trobą ir pasibeldė. Išėjo sena senutė ir klausė, ko tu nori, vaikeli? Ar negalėtų močiutė priimti manęs į nakvynę? Su mielu noru, atsakė senutė. Įėjo į vidų, ten senukas neregys sėdi. Karaliūnas pasipasakojo, kad jau klaidžiojos po tos tyrus kelias dienas ir esas labai nuvargęs. Bet jis nepasakė savo kilmės ir ko atklydęs į šitą kraštą. Senukas jam sako, ar negalėtum vaikelį likti pas mane už tarną, aš turiu gyvulių, tai tu man juos paganytum. Kol aš sveikas buvau, taip pats ganiau, bet dabar netekau šviesybės. Nevidonas, akis mane išplėšė, taigi ir tave persergėjau, kad neištiktų nelaimė. Netoli nuo čionai yra kalnas, kurį valdo velnės, žolė ten sidabrinė. Tai aš ganydamas suleidau gyvulius ant to kalno, o velnės atlėkęs išplėšė man akis. Karaliūnas sutiko būti pas tą senį. Rytojus dieną senutė parodė jam visus gyvulius, kur galima juos ganyti ir kur tas kalnas susidabrinė žolė. Išgenėjęs gyvulius ir gano, bet jam vis rūpi nuginti ant to kalno, kur sidabrinė žolė. Neiškentęs ėmė ir nuginė. Kai tik gyvuliai suėjo, gi žiūri, juodvarnis atlėkė įsižiojęs. To jau užtupė jam ant galvos ir kirs akis, bet karaliūnas taip capt juodvarnį už kojų. Palauk, sako, aš tave pamokysiu, kaip reikia užkabinėti nekaltų žmonės. Tas prašosi, kad paleistų. Ne, sako, neleisiu, kol neatiduosi seniui akių ir neprižadėsi palikti mums laisvas ganevas. Jeigu šių dviejų dalykų neišpildysi, aš tave gyvą sudraskysiu. Sakyk, kur senio akis padėjai? Juodvarnis parodė akmenyje skylę. Ten buvo paslėptos senio akis. Karaliūnas liepė jas numazgoti ir įdėti seniui. Sudėjus akis, senis vėl pradėjo regėti. Galop juodvarnis prisižadėjo, kad nuo to kalno atsitrauks ir daugiau nieko blogo nedarys. Tada karaliūnas jį paleido. Dabar karaliūnas gano gyvulius vieną mėnesį ir kitą, viskas eina gerai, ir abu senukai labai patenkinti. Jam ten bebūnant, viena kumelė atsivedė kumeliuką. Kai tas kumeliukas paaugo, karaliūnas ganydamas vis bando uždėti ant jo ranką ir žiūri, kad šis jį atlaiko. Pasibaigus tarnystės metams, jis sako, tėvukai, mėly, aš jau noriu jūs palikti ir toliau keliauti. Vaikeli, mums tavęs labai gaila, galėtum pasilikti pas mūsų žaugintinį. Jeigu nori keliauti toliau, mes tavęs netraudžiam. Imkis geriausią porą arklių ir visko, kas tik tau patinka. Bet jis sako, nieko daugiau nenoriu, tik to kumeliuko. Pasimovė jis kumeliuką ir vedasi. Ėmė tas kumeliukas ir prakalbėjo. Ar žinai ką? Leistų mane pas motiną pažįsti. Paleido. Šis nubėgo, pažindo, už pusės valandos sugrįžo, jau daug didesnis. Ir vėl vedasi. Pasivedė toliau, kumeliukas sako, leist mane vėl pažįsti.
Nubėgęs pažindo ir sugrįžo už valandos jau gana didelis. Pasivedė dar toliau, kumeliukos trečiasiai prašo, leis dar kartą pažįsti. Šį kartą pažindęs sugrįžo už 1.5 valandos. Didelis, gražus žirgas. Dabar sako, sėsk ant manęs, aš tave nunešiu, kur tik nori. Aš noriu, kad galėtume gauti tą merginą. Gerai, gausime, tik turėsi ją pavogti. Sekmadienį jis su savo broliais atvažiuos į bažnyčią. Tai tu saugok, kai tik išlips iš vežimo, pagriebė sėsk ant manęs ir mes pabėgsim. Sulaukus sekmadienio, karaliūnas atjojo į tą miestą. Žiūri, mergina atvažiuoja į bažnyčią. Kai tik jį išlipo iš vežimo, šitas ją capt ant savo žirgo užsėdo ir ėmė bėgti. Broliai, matydami, kad jau nepavys, skubinusi namo klausti motinos patarimo. Vykite vaikeliai, jau vargiai ją galėsite atimti. Dabar karaliūnas žiūri, kad anie 12 brolių atsivėja. Atsigrįžo pažiūrėti į merginą. Ji labai graži. Ar galima man ją pabučiuoti? Kai tu pabučiuosi, aš dar smarkesnis būsiu, atsiliepė žirgas. Karaliūnas ėmė ją bučiuoti. Ir kiekvieną kartą, kai tik jis merginą pabučiuoja, jo žirgas pasispiria, žemė pilnas akis aniems 12 brolių. O kol tie akis prasikrapšto, šis vėl nubėga 14 laukų. Matydami, kad nieko neveiks, broliai sugrįžo atgal. O karaliūnas parjojo į savo tėvo dvarą. Sugrįžęs namo, rado tėvus išvarytus iš dvaro. Tėvas buvo paėmęs žentą, o tas juos paniekino ir išvarė. Parkeliavus karaliaus sūnui buvo parengta didelė puota. Suvažiavo daugel visokių aukštų svečių. Visiems besilinksminant, karaliaus sūnus tarė. Mėly svečiai, ką jūs darytumėte tokiems vaikams, kurie savo tėvus paniekina ir išvaro iš namų? Tokius vaikus reikia pririšti arkliams prie uodegų ir išvalkioti po laukus, atsakė svečiai. Tada jis liepė tą žentą ir jo pačią, savo seserį, pririšti arkliams prie uodegų ir išvalkioti po visus laukus, o pats vedė tą merginą ir gyveno ilgus metus. Vestuvėse ir aš buvau, alų midų gėriau, burnoj neturėjau, pinigus kačiargą žarščiau, akimis nemačiau, vyžą lobį vežiojau. 9 broliai. Gyveno seniau tarp miškų 9 broliai ir 1 sesuo. Po kiek laiko sesuo ištekėjo toliau už vyro. Tenai pagyvenus labai pasilgo savo brolių ir sumanė vieną kartą važiuoti pas juos keminėti. Prisikėpė bandelių visiems 9 broliams po 1. Paskui įsidėjo verkstę ir 9 kuodelius linų, ketindama viešnagėje suverti ir suausti kiekvienam broliui po marškinius. Viskas sutaisius, sėdo ir išvažiavo. Bevažiuodama per didelę girę, sutiko 9-galvį velnę. Tas jai sako, 9 brolių, 9 brolių, aš tave pjausiu. Nusigando moteriškė ir nebežinodama, kas daryti, pradėjo mėtyti jam bandeles, kurias vežės broliams dovanų. Bet kas 9-galviui tos bandelės? Kiekviena galva prarijo po bandelę ir vėl sako, 9 brolių, 9 brolių, aš tave pjausiu. Nebeturi moteriškė daugiau ką mėtyti, tai numetė verkstę ir kodelius. 9-galvis ir tuo sudorojo ir vėl gėda, 9 brolių, 9 brolių, aš tave pjausiu. Mato 9 brolių sesuo, kad 9-galvis jau ir arklį baigė ryti, jau prie ratų gretinasi. Nebesumodama, kas daryti, šoko iš ratų ir įlipo į ąžuolą. O 9-galvis prarijo ir ratus,
bet jos aukštai negali pasiekti. Tai ėmė graužti ąžuolą. Sėdi moteriškė ąžuolė, nei gyva, nei mirusi. Tik štai pamatė gegužę skrendant ir pradėjo ją prašyti, kad duotų žinę jos deviniems broliams. Nuskrido gegužė vyresniojo brolio palangin ir ėmė kukuoti. Devyni broliai, kukū, jūsų seselė, kukū, pati dešimta, kukū, ąžuolė sėdi, kukū, devynegalvis, kukū, ąžuolą graužia, kukū. Užkirdo vyresnysis brolis ir tarė, vykit šalin gegužė, ko čia į palangin atskridusi ausis kurtina. Priskrido gegužė prie antrojo brolio palangės ir taip pat užkukavo, bet ir tas liepė nuvaikyti. Paskui jis skrido prie trečiojo, prie ketvirtojo, prie visų brolių iš eilės, bet visi ją nuvaikė. Tada nuskrido gegužė į girią ir pasakė devynių brolių seseriai, kad visi broliai ją nuvaikė. Sesuo nusimovė nuo piršto savo žiedą, padavė gegužiai ir liepė nunešus atiduoti jaunėliui broliui ir pasakyti, kad devyngalvis jau pusę ąžuolo nugraužė. Nuskrido gegužė jaunio brolio palangėn ir užkukavo. Kai priejo jaunis brolis gegužės vaikyti, tada gegužė tilin ir įmetė žiedą į stiklinę padėtą ant lango. Pasižiūrėjo brolis ir pažino, kad tai seser žiedas. Tuoj klausė gegužė, iš kur jį gavusi. Gegužė atsakydama užkukavo. Devyni broliai, kukū, jūsų seselė, kukū, pati dešimta, kukū, ąžuolė sėdi, kukū, devynegalvis, kukū, ąžuolą graužė, kukū, baigė jau graužti, kukū, lakinkit kurtelius, kukū, galaskit šoblelės, kukū, vaduokit seselę, kukū. Pasakė tada jaunis brolis kitiems ir sušoko visi broliai galasti šoblės ir lakinti kurtus. Paskui sėdo visi ant arklių ir leidosi šuoliais į girę. O devynegalvis jau baigė graužti ąžuolo, begrauždamas girdi, kad kas atitrenkė per girę. Paklausė ir sako, devynebrol, ar tik ne tavo broliai sukurtais atmedžioja? Sulik to žodžiu, gegužė atsakė, kukū, tai ne jūs broliai, kukū, kukū, tai girios lūžė, kukū, kukū, tai medžiai griūva, kukū. Aprimęs devyngalvis vėl ėmė graužti. Visiškai jau baigė pagraužti ąžuolą, jau tas į žemę pradeda linkti, o devynių brolių sesuo nei gyva, nei mirusi, įsikabinusi į ąžuolo viršūnę. Tik tuo laiku sūžė, sutraškėjo krūmai, iššoko iš tankumynės devynių brolių kurtai ir visi drauge puolė devyngalvį. Vieną kartą prišoko visi devyni broliai ir nukapojo jam galvas. Paskui iškėlė iš ąžuolo seserį ir laimingai parkeliavo namo. Ačiū visiems mano klausytojams, ačiū už dėmesį ir iki kitų susitikimų.